liepsnoja. Kaip labiau? Kaip tu manai, pilis ar vien sodybos? Turbūt pilis, sodybų jie nedegins. Nejaugi jie net pilį būtų paėmę. Valdove, šita gentė daug stipresnė, negu mes manėm. Bet padegti pilį tai yra per daug drąsu. Jie kelia maištą ir pasiryžę į mirtinę kovą. Aš nesitikėjau, kad gali jie taip pasielgti. Dėl to ir drįsta, jogiai netikėjai. Atrodo, juos valdžiau kietai. Bet šita gentis turi narsų kraują. Saugo, sustiprėjo štai ir kyla. Be to, valdove, jau ir tavo amžius neleidžia tau kardu valdyti kraštą. Sakai, ir mano amžius. O kas mane senatvėj pavaduos? Štai kur bėda, kad nėra sūnaus. Turi juk skaičią dukterį, dėl jos narsiausias karžygys tau taps sūnum. Pavesk jam kovoti ir laimėti, o pats ramiai ilsėkis po darbų. Pavest? Kuriam? Jie visi kaip samdiniai vien dėl turto į mano globą spiečias. Kol aš galingas, jie ištikimi. Tik nutiks man bėda, tai jie mane paliks visi lygi vieno. O ne, sūnaus man niekas neatstos. Tie tavo žodžiai skaudus man, valdove, ir neteisingi. Jau ne vieną kartą esu įrodęs tau ištikimybę, nesaugodams nei kraujo, nei gyvybės. Kokios baisybės? Ar tai gaisras? Tai tik gaisras. Eik atgal ir gulkis, dukra. Aplinkui mano guolį tiek vaiduoklių, kad aš bijausi grįžti, tėve. Tu dar jauna. Jauna bijai šešėlių. Tas, kuris visą gyvenimą sauskinę kelia kardu, nebijo nei šmėklų, nei žmonių. Klausykit, dukra. Aš visą gyvenimą nebijau šmėklų, bet šį vakarą nežinau. Ar tu žinai, kad turėjai brolį? Žinau, bet aš jo niekad nesu mačius. Ar tu žinai, koks jo likimas? Jis vieną naktį dingo iš pilies. Bet jis dingo ne vienas. Jis ne vienas? Jie dingo abu. Abu valdovų sūnus. Vienas mano sūnus, tavo brolis, kitas kito valdovo. Kokio valdovo? To, kurį aš nužudžiau. Kuris tau šiąnakt sapne pasirodė. Tai mano brolis gal dar gyvas, tėve. Aš buvau praradęs viltį, dukra. Bet šį vakarą, kai pamačiau karo liepsnas, aš taip jo pasiilgau, kad noriu tikėti, kad jis dar gyvas. Tu taip mylėjai savo sūnų, tėve? Jis paskutinis mūsų gentei, dukra. Jis reikia tau surasti. Aš, dukra, daug mąsčiau ir daug galvojau. Ir viena mintis vis man graužė širdį. O kas jį priešą jį užaugino, man priešų padarė. O dievai, tai būtų per daug žiauru. Valdove, atvyko štai pasiuntinys nuo maištininkų tarti su tavim. Pasiuntinys? Nuo maištininkų? Su maištininkais aš moku tik tartis kardu. Na bet, gerai vesk, išklausysim. Valdove, išklausyk mano žodžių. Kalbėsiu aš vardu visos mūsų gentės, kuri dėl laisvės ryžosi liet kraują. Tu daugelį mums skriaudų esi padaręs ir šitą žemę gedulą aptraukęs. Mes ilgai kentėm, bet atėjo metas ir štai sukilom, mirtį pasiryžę. Ir pažadu, mirsit visi lygi vieno. Valdove, šventą kovą mes laimėsim. Bet išlies daug ašarų ir kraujo. Ar negana jo permirkus mūsų žemė? Ir ar nelaikas mums į taiką žengti? Ir štai aukšti mūsų giminės vadai tau siūlo taiką. Na, sakyk. Valdove, pripažinki mūsų vado teisę iš šios pilies valdyti visą gentę. O mes pagerbsim tavo žilą galvą ir leisim tau laisvai palikti mūsų kraštą. Nutilk, niekša!
Valdove, tavo piktis man per nieką. Tu esi jau senas, tavo jėgos baigęs. Kienogi naudai bus pralietas kraujas ir genties prakeiksmas žylai galvą. Tegul po mano galvą sugrius dangus ir žemė. Užleisti sostą niekados. Aš su pelenai šią žemę sumaišysiu. Aš jums parodysiu, kaip maištas kelti. Sakyk, kas jūs veda. Mes turim du vadų, abu garbingų, su teisė į valdovo sostą. Jie mūsų gentį laisvę sugrąžino. Sakyk, kas antras. Kas antras, tu manęs geriau neklauski, bet tavo sūnumis nesivadina. Ką reiškia šitie šūnė žodžiai? Valdove, jų prasmė ne man aiški. Į požemį jį! Tegul netuščias mano nujautimas. Nejaugi tie šūnis sūnų prieš tėvą įsiuntė kovot klastingai. Jei tai tiesa, vargas tiek jiem, tiek mum. Aš taip noriu, kad tai būtų tiesa. Ką ir tu prieš tėvą? Nori, kad sūnus eitų kariauti prieš tėvą? Kitaip tu jo nepamatysi, tėve. Tau geriau ir nepamatyti dukrą. O man tai ne. Aš noriu, kad jis ateitų. Jeigu ateina čia jėdo būdu, tai priešai ar laimėtojai, vis tiek aš noriu juodu pamatyti. O kas paskui? Paskui aš nežinau, bet man širdis taip plaka, tai pamanius. O man apsipila krauju iš apmaudo ir skausmo. Jisai mane pamiltų, tikrai pamiltų, ir prieš tave kariau daugiau jis neitų. Tu vis mane sekioji kaip šešėlis? Ar nuo seniai aš tau tapau šešėliu, kuris matytų stoja tavo saulė? Dabar kiti man rūpesčiai galvoj. Ir tavo pavydas mažai man rūpi. Geriau sakyk, kad aš pati mažai tau rūpiu. Tiesa ir tai, kai dega karo ugnys, širdį nemeilė, o narsa ir piktis. Ir apgaulė, ir prižadų minimą. Paliauki, Gerda, ar kalbėk aiškiau. Karys nevėksta tuščio žodžių ginčio. Manęs tu vengi, nuo manęs slapstaisi. Žinau, tu lauki čia valdovo krušnos svarbiem aptarti žygiams, tačiau prieš tai turiu tavęs. Mane įspėt? Valdovas Ruts pasitikė manim? Net ir per daug. Sakyki pagaliau, kas kelia tavo tuščią pyktį? Tu, krušno šviesa plaukai du kružėliai, matytų trustai žodžių švelnesnių. A, tai štai kur priežastis to viso. Na, meilioji, šį kartą tavo budrios akys, kaip matau, tave apgavo. Palik tai spręsti man. Tačiau atmink, kad aš kalbu ne tau išmetinėti ir nesiūlytis ir ne ko nors prašyti. Gerda meilės niekad nemaldavo ir Gerda nesiskus netekus meilės, tačiau apgaulės Gerda neapkęs. Kalbi, kai dera tai, kur myli karį. Tai man patinka. Noriu tau priminti, kad mūdu, svetimos genties tarpe, žadėjom bendro tikslo siekti, valdyti ir viešpatauti. Ir siekime. Ir aš žinau, kaip daug tu man padėjai ir kaip esi man reikalinga. Tačiau atminki, koks painus mūsų darbas ir kaip gudriai mes kartais turime elgtis. O tavo dėmesys, valdovo dukrai, Arčiausias kelias į laimėjimą. čia tu pradėjai pavojingą žaismą. Tas pražūtingas maištas ir gandai, būk jį kelia dviejų valdovų sūnus, duos daugel progų šio pavojaus vengti. Gerai, tačiau atmink, kad Gerda būti. Aš tai žinau dėja, per daug gerai. Per naktį gaisras, o išaušus rytui padangių dūmai skverbės pro miškus. Nemoteriškom kalbom nunmetas Gerda. Valdove, kartais moterio širdį, karys suranda daug vilties ir meilės, o moterio žvilgsnis skardus galanda. Žinau, tu esi narsi, už tai aš tave myliu, bet Mauro kardas berods ir taip aštrus. Išeiki, Gerda. Ar tu ją myli?
Jona jaunystės draugė. Tu laisvės jai netiduoki. Žiūrėsim, kas bus paskui. Ką manai dėl maišto? Valdove, mums reiktų jau surinkti visus, kurie tik gal nešioti ginklą ir šitą maištą tučtoje užgniaužti. Gerai, sakai, šį maištą reikia tučtoje užgniaužti. Ar pats valdove vesi mus į mūšį? Kieta mano širdis, bet va ranka vis silpsta. Jaučiu, kad vis sunkiau valdyti ginklas ir plieno šarvų galvą dengti. Maure, tu buvai pats man artimiausias. Dabar būsi pirmas po manęs. Visi klausys tavęs, o tu manęs. Paimk į vado kartą ir sėkmingai malšinki mus priešus ir nedraugus. Valdove, tokios didžios garbės nesu nupelnęs. Bet kad tu taip nori, aš tuo imuosi pavesto man darbą. Aš laimėsiu kovą! Tačiau, kad antro maišto nebekiltų, valdove, reikia, kad neliktų tų, kurie galėtų vėl sukiršinti gentę. Valdove, mes tik jų vadų gyvybę visą šią kovą galime laimėti. Bet juk vienas mano sūnus. Jis kelia kartą, jis tavęs nevertas. Bet jie nežino, kurio aš tėvas. Jei būt geri, tada nė vienas nekeltų. Palauk, palauk. Ir kitas būdas. Tu pats girdėjai, kaip šiąnakt danguolė svajojo, kaip į brolio pasiildus. Kaip jį mylės pažinus, parveski juodu gyvus. Gal jo širdį tada atims kūdikystės dienos. Gal atgaivins karšta seselės meilė. Parvesi juodu gyvus, štai tau valdovo žodis. Aš dukrą atiduosiu ir pusę turtų, pusę žemių. Kitą pusę sūnui. Pradžia gera. Ir šitai vado kardas. Dabar aš į ranką taip paimsiu, kad jo man niekas toliai neišmuš, kol pats pražūsiu ar laimėsiu viską. Aš girdėjau viską. Tu klausėsi prie durų prisiglaudus tartum vergė mūsų kalbos? Ne vergė, o moteris, kuri apsaugot nori savo garbę ir apgavimo pinklės suardyti. Ir kągi tu girdėjai? Tu manęs žadėjai dėl valdovo dukros. Blogai girdėjai? Per valdovo dukrą aš gausiu pusę žemių, o per sūnų viską. Tu vesi ją? Krušnas pats pasiūlė. Kaipgi aš galėčiau nuo malonės atsisakyti? Maurė, paklausyk, mano akis ir ausys gal mane apgaut, tačiau širdis tą niekad neapgaus. Juk aš matau, kur tavo norai krypsta ir vieno reikalauja tik tiesos. Jei tu myli danguolę, gerai, imk ją. Keliai mus skirias, aš tau netrukdysiu. Brangioji Gerda, na tuščias tavo pyktis, juk tu matai, kaip einu šie dalykai ir be tavęs aš žūčiau šitoj gentėj. Tai sakyk, aiškiai, ką manai daryt. Kariauti ir surast valdovų sūnus ir senio Krušnos, dėmesį nukreipti ir palankumo įsigyti. Paskui viską jau palenkt į savo pusę. Tik tavo Gerda, nuostabi galia, įspėti ir suprasti ir palenkti, padės įveikti mūsų žygio kliūtis ir viso krašto tapti stipriais valdovais. Dabar matau, kad tau pačiam neaišku, kas bus pavykus rast valdovo sūnus. Ir tu bijai vienas pasilikt. Ir aš tau reikalinga. Gerai. Liekuos aš vardan mūsų gentės kraujo, tačiau atmink. Jei tu mane apvilsti ir dėl šviesia plaukės prižada paminsi, prisiekiu protėvių vėlėm, kad mano kerštas bus baisus. Tu neminėk čia protėvių vėlių. Prisiekiu protėvių vėlėm, kad mano kerštas bus baisus. Tikiuosi, tau neteks jo vykdyti. Tai žmogus, kur nori matyti valdovą. Jis rodos turi tau svarbių žinių. Ši moteris tikras karžygys. Į kelią į valdovą man pastojo. Pirmiausia, lieka kreiptis į tave. Sakyki, kas esi ir ko čia nori? Aš? Mano vardas Kirmis. Esu
iš gentės, kuri kelia maištą. Pats buvau, mačiau, girdėjau. Visas į paslaptį. Ir nori jas įduot? Pasakyčiau. Tu nori gauti pelną? Oi, neklausk. Pavydo pelną pagiežos ar kerštą. Žinok tik vieną. Kirmis tavo draugas ir mūsų bendras priešas. Tokių draugų nesu aš reikalingas. O savo priešus aš ir pats sutremsiu. O ne, tu vienas netesėsi. Ir atviroj kovoj tu priešų neįveiksi. Čia reikia lastos, čia reikia kirmio rankos. Nes jų vadai abu valdovų sūnus. Žinau, ir jie turbūt mano rankoje. Bet žiūrėk, seniai, jei tu mane apgausi, vargas tau. Tave apgaut? Tai kvaila mintis. Žinok, kad man svarbiau negu tau, kad į valdovo sostą neįsėstų nei vienas iš sūnų. Ha, puiku. O ar tik tu pats nenori siekti sostą, a? Turėjo kilmis teisių. Bet dabar jam liko tik kerštas ir klasta. Tai štai kas tu per vienas. Na gerai, aš eisiu pats, žiūrėsim. Eisi pats? O, gerai, laimėsim tikrai tada. Oi, sulauks krūšnas svečių, oi, sulauks. Aš rodos sutrukdysiu. Nekelnioji, tau kelias atviras visur ir visuomet. Aš noriu pasakyti tau gerą žinią. Man gerą žinią? Kas tai per naujiena? Turiu žinių, kad tavo brolis gyvas. Brolelis gyvas, kokia laimė, kur jis? Jis kelia maištą. Netiesa. Deja, ir aš turėsiu eiti prieš jį kovoti. Ir jis gal žūt nuo mano kalavijo. O baisenybės, kaip tu tai išdrįstum? Jis mūsų priešas. Ne, jis mano brolis, jį valdovai viską pasakė. Sustok, Danguolė. Viskas mano rankoje. Štai vado kardas. Aš į mūšį vesiu. Tačiau gyvybė brolio. Tavo valioj. Sakyki greitai, ką turi daryti? Ar nori, kad aš tau gražinčiau brolį? Ar nori? Aš gyvybės nepagailėčiau. O ne, tokios aukos nereikalauju. Danguolė, tu esi duktė valdovo. Ir šitai vado kardas mano rankui. Aš įgijau valdovo palankumo, o jo duktės. Sakyk, o jo duktės. Na žinoma, nereikia nei to klausti. Danguolė, aš myliu tave, Danguolė. Palaukit, duok man pasakyti viską. Bet ne, aš negaliu surasti žodžių, kuriais širdis nevaržomai prabiltų. Danguolė, prižadėk, kad būsi mano ir aš tau brolį gyvą sugrąžinsiu. Žadėt, kad būsi tavo? O kaipgi Gerda? Narsioji tavo Gerda. O kas man Gerda? Nei ji manęs myli, nei aš josios. Manęs tu Gerdai niekad neminėki, jeigu nenori jos užgauti širdies. Žadėt, kad būsi tavo? Ne, oi ne, aš nemyliu tavęs. Gerai, tai likiki sveika kilnioji. Tik veltui lauksi brolio ir meilučio, aš tau prisiekiu šio kalaviju, kad jie žus savo nuožmė mirtim. Tai ta vieta. Ir kas toliau? Turėsim laukti. Ar ilgai? Nežinau. Vidurnaktį turėtų birūbę keltis, o metas jau gan vėlyvas. Gerai. Palauksim. Kur statyti sargus? Tai čia, kito kelio čia nėra. O, gera vieta. Sučiupsim jos tikrai. Palaukėkim. Išgirsim ženklą. Čiagi taip ramu. Kai kas amžiams čia norims. Tokia naktis žudinėms neskirta. Vadė, tu svajoji? Imsim gyvus? Tarsi jūs manot, Mauras tai žvėris? Teisingai manot, aš žiaurus, klastingas. Bet tokią naktį štai žmogus ir aš. Dar vos tik vakar aš valdžios taip troškau ir vado kardas skaito mano rankoje, o šią naktį rimasti širdį ėda. Dėl mėlynakės krušnos dukros pasieksi viską.
Seni, nežinau, aš ją myliu, bet ji narsos nekursto. Dėl jos paveščiau aš kovos laukus, su ja aš lėkčiau, kur tik akys neša. Bet likti krūšnos vietoj man baisu. Sakyk, seni, kas su manimi darosi? Tu prietaringas, tai kas tau yra. Tu nori įsiverti plačią laisvę, bet balsas genties gyvas dar. O Gerda prisiekė tėvų vėlėm? Kas? Gerda? Ta narsulė juodaplaukė? Ta pavojingiausia. Ji turi tučtojų. O ne, prieš Gerdą rankos aš nekelsiu. Maniau, tu stipresnis, vadė. Manei, kad aš žvėris, o žmogus. Tai, tu žmogus. O ką aš ne žmogus? Taigi savo priešam kerštą traušti. Mano jėdė man padarė skriaudą, kur išūždė mano širdį dvasią, kuri prie žemės mano veidą lenkia. Taigi aš ne žmogus, ir priešam keršto ieško. Taip, ir kirmis prietaringas. Jis pats nužudyt genties vado nedrįsta. Ir kaip niekšas išdavikas prašo pagalbos maloningo Mauro, kuris dėl moters ištišti baigia. Ei, seni, savęs pajuokti aš neleisiu niekam. O aš apvil! Gerai, tyliau. Linda mūsų gandas, tyliau. Aš juokauju, užmėgti pajuokauti. Aš juokais. Už tokius juokus tu brangiai man atpirksi. Sustokim čia, prie šito švento kapo, kur būdi gentės protėvių vėlė. Ir ruošdamėsi šį žygį, atnaujinkim širdį pasiryžimą. Dabar sakyk, sūnau, tau buvo liepta į šitą šventą kovą kelti mūsų gentį. Jinai pakilo. Bet ar laisvės žodis giliai įstrigo prislėgtųjų dvasion? Esu atlikęs man paskirtą darbą. Aš 3 kartus esu apėjęs visą mūsų gentėje, keldamas į šventą laisvės kovą. Aš pirmą kartą eidamas verkiau dėl brolių paniekinimo ir jų skriaudos. Aš antrą kartą eidamas mečiau į brolių širdis gyvą laisvės žodį ir skambiai dainai palikau auginti. O trečią kartą eidamas radau jau juos tėvų kardus galandant. Tada sakiau, jog atėjo metas numesti atėjūnų vargo jungą, kad gyvas ir mūsų valdovo sūnus ir jo vardu sukilo mūsų gentį numirt kovoj dėl laisvės pasiryžus. Tegul netyla niekad tavo kantai, giliais tėvų balsais įkvėpia nors. Kai baigsis piktų žudynių dienos ir grįž kariai bočių sodybas, tau, Dainiau, vėl reikės 3 kartus keliauti. Tu pirmą kartą padėsi gydyti žaizdas. Tu antrą kartą pagerbsi bočių kaulus. Tu trečią kartą sukursi laisvės rūmą. Pirmiausiai, lydėsiu jūs į kovą. Ar esat pasiryžę, mano sūnus? Mes pasiryžę mir dėl gentės laisvės. Mes pasiryžę mir dėl gentės laisvės. Pasiryžę mir dėl gentės laisvės. Likimas lėmė jums dvejopą kelią. Pirmajam atgauti tėvo teisę. Antrajam išpirkti tėvo kaltę. Abiems iškovoti gentį laisvę. Jūs laukia sunkios abejonių dienos.
Bet nun prisiekite čionai, kad savo kelio neįsižadėsit ir rankos priešų neištiesit. Prisiekiu gentės prodėlverėm, kad aš nelaisvės mirti pasiryžęs. Geriau man būtų mirt nuo tėvo rankos, negu pamiršt, ką čia dabar žadu. Išgirskit mus, senolių šviesos vėlės, ir būkit mūsų prižadų teisėjai. Atgal mums kelio nėr. Mums kelio nėr. Atgal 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 mums kelio nėr. Na ką, brolau, rytoj mums metas skirtis. Tikiuosi neilgam. Paėmę pilį, mes susitiksim kaip laimėtojai. Ak, ta pilis, aš nežinau kodėl. Ji taip keistai mane štai jaudina. Seniau juk nieko, o dabar kaskart dažniau į man galvoj vaidenas. Ji mane traukia ir kažkoks šiurpumas pereina per visą. Ją priminus. Mane taip pat. Ir mane įvilioja, kaip mano pirmas kūdikystės sapnas. O, kaip aš norėčiau vėl sugrįžti tas galingas akmeninės sienas, kur mus toks keistas suvedė likimas. Sakykit man, ar niekad nei per sapną nematėt jokio tos pilies dalyko? Seniau man ta pilis nerūpėjo, bet štai dabar, pakilus maišto gandai ir ruošintis į karą žygį. Kartais, kai vakare aplink nutyla viskas ir vienas palieku, štai nejučiom pasivaidina kažkoks juodas urvas. Kažin kokia drėgna paniurus siena ir saulės spindulys drėgnam plyšy. Kažin koks tiltas, lyg erdvėj pakilęs. Ir vėl išnyksta viskas, nieko nėra. Aš rodos dar vakar sapnau. Jog lipu kažkokiais laiptais vis aukštyn ir aukštyn. Ir kartu ten viršui tiek daug šviesos, tiek daug erdvės, kad net galva pradėjo svaigt nuo tanaus aukščio. Ir kartu tenai viršūnėj lyg kažkokie bokštai, lyg medžių šakos kyšo. Tačiau mane prižadino trimito garsas. Išnyko sapnas ir nieko žemė. Ir nesistenkit dvasią veltui drumsti. Pati gamta išskyrė vienam darbui. Nutrynus tėvo žymę jums nuo veido ir nuostabiu panašumu apdovanojus. Tu man tėvo vardą neminėk. Aš nežinau, kurio valdovas sūnus. Tačiau išpirkti tėvo kaltę arba apginti tėvo teisę. Laikai neramus. Neramus laikai. Vyrai spiečiasi į būrius. Šį kartą Krušna neatlaikys. Bet kiek žinau, tu pats nedaug dėdės padėti kovai. Ar aš galėčiau, tas, kurį patys jūs padėkinat, dėtis prie bendro darbo? Mes kvietėm visus dėl gentės labo, o praeitį gali išpirkti darbais. Kieno kaltė čia, kokia mano praeitis, nekelsim ginčo. Taip pasakys kiekvienas, kuris žino. Sakyk. Jeigu ne tu, tai Krušna nebūtų mūsų viešpats. Sakyk tik, kim kaltas aš. Ir mūsų valdovas nebus žuvęs.
Ir šiandien mums nereiktų lieti kraujo. Tai tas, dėl kurio kaltės mūsų gentė patyrė tiek daug skausmo? Jeigu būtų mūsų valia, turėtumėm čia pat tada pakarti. Ką man gero pasakysi, Gerda? Kas ką gero gali dabar pasakyti, valdove? Daug sunkumų prisikaupė mano širdį ir aš atėjau pas tave ieškoti užtarimo ir paguodos. Jūs mokat vien tik tai man kartumu sakyti. Nemėgstu aš tų moteriškų nusiskundimų, man ir be tavęs rūpesčių pakanka. Tuščių nusiskundimų tu iš Gerdos niekada nesigirdėjęs, valdove, o jei aš ateinu, tai neverkšlent ar skūstis. Ką aš žinau, dabar susiduriu su tokiais sunkumais, kurių net sapne nesusapnavęs. Ko tu nori, Gerda? Mauras, vėl pilin parvyko. Taip, žinau, aš su juo jau kalbėjau. Man ima atrodyt, kad Maurui rūpi ne tiek tu, valdove, kiek tavo duktė. Jis parvedė man abu gyvų sukilėlių vadus. Už tai aš šiandien esu Danguolę pažadėjęs. Ar tu žinai, valdove, kad mūsų genties vyrams neleidžiama imti moters iš svetimos genties? Nerūpi man jūsų papročiai, Gerda. Ir jis sakė, kad myli Danguolę. Taip, jis sakė, kad Danguolę myli. Jis tau bjauriai meluoja. Nemėgstu aš tokių kalbų, Gerda. Todėl, kad jis myli mane. Taip, jis mylėjo tave. Bet dabar pamilo Danguolę. Ir rytoj iškelsim sutuoktuvių puotą. Žinok, valdove, jei tu savo dukterį atiduosi Maurui savo sūnaus, tu neteksi amžiaus. Nesuprantu aš tokių kalbų, Gerda. Sūnus yra mano nelaisviai ir aš priversiu jį prisipažint. Priversi? Kaip? Kurį? Juk jiedu ir patys nežino, kuris tau yra sūnus prievarta. Sūnaus širdies tu neatrakinsi, tik dar labiau jį prieš save sukelsi. Sūnų tau gali grąžinti tik tai Danguolė, juk tu ir pats sakei, kad gal jautri sesers meilė pažadins ir jo širdyje tavo giminės kraujo balsą. Tavo žodžiuose yra tiesos, Gerda. Bet ką esu pažadėjęs, aš turiu ištesėt. Palauk, bent truputėlį palauk, o po to gal daug kas pasikeis ir paaiškės. Žiūrėk, Danguolė laukia meilės, jiedu du abu jauni ir gražus. Duok savo dukterį laisvės, tegul jį renkas. Jį brolį pamylės kaip brolį, o antrą gal kaip mylimą bernelį. Ir jiedu ją pažins vienas kaip seserį, o kitas kaip mylimą mergelę. O mes žiūrėsim ir matysim. Tik per dukterį savo sūnų gali susigrąžinti, valdove, bet jos negazdink ir neduok jos Maurui. Gerai. Palauksim, Gerda. Tegul pirma Mauras pabaigs karą. Tegul jis grįžta malšinti maištininkų ir baigti karo kaip dera, vada. Tu suteikiai mano jos vilties, Gerda. Dabar tikiu, kad galėsiu atpažinti sūnų. Jo akis, jo veidą. Aš noriu tai pabandyti. Pakviesk juos po vieną. Jų vienas tuoj bus čia. Prisės, sūnau. Aš noriu su tavim rimtai pasikalbėti. Prisės, sakau. Ar nieko tau neprimena mano balsas, mano veidas? Nieko, ničnieko. Taip, senai tai buvo ir daug skaudžių dienų praėjo. O ką tu dar sapne matei? Nieko. Mane prižadino ir išnyko sapnas. O lieknos, aukštos moters tavęs laikančios ant rankų. Nieko, ničnieko. Nedrįstu tavęs aš teisti. Nežinau, tu man esi priešas ar sūnus. Paduok man kardą. Kardą paduok!
ar žinai, kas tai per kardas? Šito kardu aš nužudžiau šios genties valdovą. Vieną iš jų dviejų tėvą. Jei esi jo sūnus, imk ir nužudyk mane. Nužudyk, o ne nesitrauk, nes pradėsiu manyti, kad tu ne vadas, o bailys. Tu liepei mane pašaukt, valdove. Taip. Prisėsūnau. Aš noriu su tavim rimtai pasikalbėti. Ar tu matei mano dukrą? Taip, mačiau. Ar tu su ja jau kalbėjai? Kalbėjau. Ir ką ji tau sakė? Ar ji tau sakė, kaip ji brolio pasiilgo? O gal ji su tavim kalbėjo, kaip jauna mergelė kalba jaunam berneliui? Valdove, aš ne piršlys esu atvykęs į tavo dukrą. Aš esu tavo belaisvis ir meilės dalykai man čia visai nerūpi. Žinau. O jei aš tau gražinsiu laisvę, kas tada? Jei tu grąžinsi man laisvę, aš grįšiu pas savuosius ir vėl juos vesiu į kovą prieš tave. O kaipgi Danguolė? Tai tu paliksi Danguolę, juk aš ją Maurui pažadėjau. Mauras yra mano priešas ir aš jį žudyčiau pasitaikius pirmai progai. Kodėl tu taip manęs nekenti? O tau netrodo, kad aš galiu mylėti, kad galiu būti geras tėvas? Kodėl tu taip manęs nekenti? Nes tu esi nedoras ir klastingas. Tu esi svetimas šiai gentie atėjūnas. O jūs, kurie atėmėt iš manęs sūnų, išleidot su kardu rankoje, jūs esate dori ir neklastingi. Nes jie tik gynėsi, o tu užpuolėjai, nes jie tik savo laisvę ir teisę norėjo savo grąžinti. Tu atėjai iš kito krašto su svetimai žmonėmis, išdeginai sodybas ir žudai geriausius vyrus. Tu nei moterų, nei vaikų nesigailėjai. Ir dabar visas genties prakekimas krinta ant tavo. Ir tegul krenta! Net tau su manim ginčas kelti. Lauk iš čia! Ne! Tu norėjai ir aš tau viską pasakysiu. Tu esi piktadarys. Tu paminėjai visus mūsų genties papročius ir šventenybės. Tu sutiršiai genties kraują. Ir tu drįsti man tai sakyt? Ir štai, tu nelaimingas tėvas. Tu nori savo giminės kartas pratesti, bet kamgi reikalinga tavo giminė? Ir kas norės, kad jojo gyslose atgimtų tavo kraujas? Nudurk, užmuški vietoj! Nežinau, gal aš ir esu tavo sūnus. Vis tiek, iš manęs tu nieko gero savo nesulauksi. Nejaugi šitas mano sūnus. O dievai, tai būtų per daug žiauru. Laisvės gaila, juodbėrio žirgo plieno kardo gaila. Tu nežinai, kas ir pamilti laisvę, kas ir pakilti pirmą karo žygį. Ir štai staiga pakliūti į ankštą narvą, kur pats savęs imi nebepažinti. Aš šito nežinau, bet aš žinau, kas yra gimtų namų, tyli ramybė, kas yra rūpestinga tėvo globa ir motinos budrioji meilė. Sakyk, Gyti, tėvą pamiršai tu, o motiną? Tavo tėvo aš bijau, Danguolė, bet ta motina ir man atrodo turėjo būti gera. Ji buvo taip tyli ir taip liūdna, kad ją minėdama aš verkti noriu. Tokį štai tylų vakarą kaip šiandien imdavo mane aukštai į guorą ir mes žiūrėdavom, kaip leidžiasi saulė, kaip tyliai skrenda paskutiniai paukščiai, kaip nekruta nei vienas medžių lapas. O ką ji tau sakydavo, Danguolė? Ir gailiai verkdavo, kad jo neteko, nes nežinojo, kad jis dar gyvas. Palik mane, Danguolė. Negyti dabar, aš tavęs nepaliksiu, nes tu verki dėl motinos mirties, dėl mano motinos ir savo. Taip, ir savo. Nutilk daugiau nei žodžio. Klausyk, Gyti, bet kamgi mums kankintis? Juk tu man brolis, aš seniai įspėjau. Įspėjai? Nežinau, jūs čia visi ir gudrus ir klastingi. Ne, palauk, jei tu toliau vis bėgsi ir ginsies, aš pradėsiu garsiai šaukt, kad tu man brolis. Nutilk beprotė! Nori pražudyti mane ir Skaidrą? Kaip tave ir Skaidrą?
Ar tu žinai, kas būtų, jei aš tuoj nueičiau pas valdovą ir pasakyčiau, tėve, štai sūnus, kurio taip įsilgęs laukiai. Kasgi? Valdovas tėvas lieptų jam geležimis apkalt rankas ir kojas ir į giliausią požemį įmestų, kur jis pražūtų nuo drėgmės ir bado. Vajai, bet kamgi tėvo jo mirtis? Ar tu pamiršai, kad Skaidra tai sūnus šios gentės nužudytojo valdovo? Vadinasi, didžiausias krušnos Kiek man priešas. sunki šitoj nelaisvėj laisvė. Sunkesnė man už kalinio grandinės. Tenai, nors tu žinai, dėl ko kenti, dėl laisvės ar garbės, pačirtauti neturi. Valdovas vėl mus ieško. Aš jo imu gailėtis, bet jaučiu, nebent mirtis iš lūpų jo sūnaus šveš, kada taip myli ir tėvo vardą. Jei mano tėvo tu ėmi gailėtis, tai ir manęs bent kartą pagilėk. Ir mano tėvą girdint mane niekink. Aš jo neniekinu, aš vien ginuosi, bet bus geriau, jei tuo aš pasitrauksiu. Palaukite. Kartu mums bus lengviau pakelt valdovo pyktį. Dabar tu jau gali būti tvirtas, Skaidra. Kodėl dabar? Nes Gytis mano brolis. Iš kur tai žinai valdovo dukrą? Iš kur žinau? Gali suprast, kad brolis, nes mus pagimdė motina viena. O tu? Nesi man brolis. O, čia jūs visi. Gerai, gerai. Jaunan būrelį pabūt ir jaunas dienas prisvint. Kas dieną ir kas naktį vis tas pats ir tas pats. Neramios mintis ir širdies skausmas. Jaučiuosi vienišas, apleistas, svetimas. Mano tėvė rodo, štai taip tave myliu. Gerai esi tu mano dukrelė. Senatvėje esi paguoda. Bet gaila, kad negali sūnaus pavaduoti. O jūs ką? Jau apsipratot? Matot, nesu aš toks baisus, kaip žmonės kalba. Nėra čia nei rusių ir nei grandinių. Mums tavo šitą nelaisvę sunkesnė už kalinio grandinės. Tai ką? Nebenorėtum grįžti į pelkes ir vest vėl sukilėlių mines į kvailą maištą? Aš savo ketinimų neįsižadu. Aš prisiekiau savo gentį, kad vesiu ją į laisvės kovą. Ir aš tą pažadą tesėsiu, kad gali mest mane į giliausią savo požemį, jei nori. O tu taip pat nenori būti mano sūnum? Nenoriu. O gal? Esi? Nebūsiu. Koks kvailas aklumas. Aš nei vieno iš jūsų nenužudau, nes nežinau, kuris esat mano sūnus. O jūs išėjote su kardu rankoje prieš tėvą. Aš tavo tėvas. Manau, kad ne. Aš tavo tėvas. Niekada nebūsi. Žiūrėk. Danguolė. Žiūrėk, kokios jaunatės. Visa kaip tavo ir tavo motinos. Nejaugi tėvė, argi tu neklysti. Antrų tokių akių nėra pasaulyje. Jei mano akys nori mane išduoti, tai aš išlūpsudės. Bet niekad nepripažinsiu, jeigu tu man tėvas. Nejaugi sūnus gali tokius dalykus kalbėti. Menka garbė būt šitokio sūnum. Tu 2 kartus mane jau paniekinai. 3 karto net ir nebandyk. Tu vertas, kad tavęs vaikai išsižadėtų. Būk tu prakeiktas. Būk prakeiktas, jei mano tu esi sūnus. Nekeiki tėvė, tu jo negali prakeikti. Tegul tau iki gyvenimo galo širdį grauš piktangis, kad tu žūtum laimės nepažinęs.
Bet jūs visi tokie sujaudinti. A, Gerda, kad tu būtų mačius, čia buvo tai baisu. Aš žinau daug, galbūt žinau aš viską. Aš atėjau į jūs kaip eina draugas. Tu atėjai mums padėti, Gerda? Nes Gerdo širdyje taip pat daug skausmų. Tai sakyk, ką esi sumanius? Mauras vėl pilin parvyko. O, vargi. Vargi Mauras ne Krušnos vadas? Taip, sukilus gentė vis labiau grasina, bet Mauras lankosi labai dažnai į pilį. O kodėl jam čia taip dažnai lankytis? Valdovo dukra, tu ir geriau žinot. Aš? Aš nieko nežinau. Gerai, dabar klausykit, ką jums Gerdas siūlys. Jaunajam vadui reikia eiti į kovą. O, kad aš galėčiau. Ir galėsi, nes aš padėsiu tau paveikti, bet ne vienam su savim turėsim valdovo dukrą. Mane? Taip. Pabėgti maištininkų gentę? Nes valdovo dukra jaunasis vadas myli. O kaip gydytis? Jūs turi likti čia, aš tik dviem galiu padėti pabėgti. Palikti tėvą čia? Ne, jūs bėkit vieni, aš čia liksiu. Jei valdovo dukra atsisako bėgti, tuomet aš niekam pabėgti nebeleisiu. Palikti brolį čia ir tėvą? Neturi nei drąsos, nei pajėgų. Visi jūs esate menki silpnuoliai. Ir Gerda bus dar jums čia reikalinga. Ir Gerda tikslą savo jį pasieks. Tai būtų pražūtis ir man, ir jums. Bet metas mums jau skirtis. Visur tylu. Koks mielas vakarėlis. Taip gera pamiršus viską jo tyloj plaukyti. Tačiau gana, jūs eikit savo, aš savo. Jau lapai ir žalė rasa nuspindo. Mėglužė kyla. Šiurpu, šiurpu. Nė vienas nenori būti mano sūnum. Paniekino mane. Paspyrė koją kaip kokį seną šunį. Na nieko, aš jiem tai dar priminsiu. Valdove, aš seniai sakiau, kad veltui iš jų dviejų ko gero laukti. Jie mūsų priešai ir laikyk juos kaip priešus. O pirmas Skaidra daug mielesnis. Na taip, Skaidra gal, bet antras niekados. Sūnus negali tėvą taip pratarti. Ir mano taip atrodo. Tas 2 kartus mane jau paniekino. 3 karto tegul net ir nebando. Matyti išsikatas tai jau tikrai ne tavo vaikas. Ir aš taip manau. Bet aš turiu dar palaukti. Mane kažkas tai vis dar laiko. Valia tau laukt, valdove, bet žiūrėk, kad vietoj gerą piktą nesulauktai. O aš ilgiau jau laukti negaliu. Ko tu ilgiau laukti negali? Valdove, aš tau daviau sukilėlių vadus. Už tai tu man žadėjai dukrą ir pusę žemių. Žemių aš palauksiu. Duok man danguolę. Pabaig pirmą karą, tada gausi danguolę. Valdove, ilgiau aš laukti negaliu. Jei ne dabar, tai niekad. Vėliau galbūt ne vieno karžygio nebebus verta. Kaip tu tai gali kalbėti apie mano dukrą? Gaila, kad duktė pati nesaugoja skaisčios mergelės vardo. Tu nepamiršk, kas čia valdovas. Ir dukro žemint aš niekam neleisiu. O nematai, kas darosi aplinkui. Jei kartą man danguolę pažadėjai, tai aš ir pats turiu žiūrėti, kad jos man niekas neviliotų. Kasgi yra? Valdove, jeigu nori, kad duktė garbingo savo vardo nepamestų, neleisk jai tų vietų glebičiuoti su pirmu niekšu. Kada su kuo? Aš pats mačiau. Melas! Su Gyčiu. Melas! Ginsiuosi karžygio garbę. O tu būk prakeiktas! Valdove, man pačiam dar verda kraujas. Norėjau jį kaip šunį ten nudėti, bet ir jis dar tavo rankui. Kai ką nori, tai ne mano darbas. Pakvieskis man danguolę! Danguolę! Ar tu liepi mane pašaukti, valdove? Taip liepiau. Nuo šiol būsi šio karžygio žmona. Jo taip klausysi kaip ir manęs. Rytoj iškelsim sutuoktuvių puotą. Žemiausiai dėkui tau, šviesus valdove. Mokėsi ją globot kaip dera kariui. Būt jo žmona ir jo klausyti? Ne, aš jo bijau, aš jo nemyliu, aš jo nenoriu. Ak, tu bijai ir tu nenori. Aš žinau, ko tu nori. Tu nori to Gyčio, to Valkatos, taip?
Nejau tu būsi toks žiaurus ir man. Ar aš tavęs likščiol neklausiau? Ar gal kada supykdžiau? Tai ką mane žudai, valdove? Žinau. Tu ašarom nori apgauti tėvą. Sakyk, ką veikiate su Gyčiu. Neklausykit, tėvė, mus nekaltai skundė. Suprantu, jūs nekaltai įskundė. Bet vis tiek rytoj iškelsim sutuoktuvių puotą. Nenoriu, aš bijau! Valdove, palūkėk, nejau, tu nori netek ne tik dukters, bet ir sūnaus. Tu, kur dukterį nori atiduotam žmogui, jis nėra jos vertas. Kaip tu gali į šitą dalyką kištis? O taip galiu, seniai šios progos laukiau. Sekiau tave, ištyriau tavo norus. Kas čia per triukšmas? Kol aš esu triukšmo kelti, niekam neleisiu. Valdove, Mauras yra mano genties vyras ir mūsų kraujo sujungti ryšiai. Netiesa kalba, esame laisvi. O taip, laisvi, bet mūsų laisvė sujungiama stipriau negu apžudai. Gerda, esi tu narsiai, už tai tavai myliu. Bet vis tiek rytoj iškelsim sutuoktuvių puotą. Ne, to nebus. Kaip pasakiau, taip ir bus. Gerda, gelbėk. Tave man gelbėt gal jau per vėlu. Šalin, nedrįski man trukdyti, Gerda. Į tikslą liko tik tai vienas žingsnis. O taip, ir man tik vienas žingsnis, o mano tikslas yra kerštas. Na ką, puiku, radai savo užtarėją. Esi verta, kad būčiau tau žiaurus. Žinau, kas tavo brolis, žinau, ką tu myli. Aš jūs visus ištyriau, o žinau, ir taip kiekvieną kreipsiu, kaip norėsiu. Palik mane nors kartą. Esi verta, kad būčiau tau žiaurus. Bet tau žiaurus aš būti negaliu. Tai dėl tavęs tapau beprotis niekšas. Bet argi kaltas aš, kad mano protą aptemdė tavo šviesios melsvos akys ir tavo garbanų auksinį šilką? Tu niekšui tam parduodi savo dukrą. Šalin nuo jos rankas. Aš ginsiu ją vis tiek. Šalin nuo jos rankas. Tai žoki niekšė. Žoki. Tėve. Kokios jo akis. Jis šaukė mane. Jis šaukė savo tėvą. Aš nužudžiau savo sūnų. Aš nužudžiau savo sūnų. Aš kraugerys. Aš nužudžiau savo sūnų. Žiūrėk, iš tai čia kraujas. Aš kraugerys. Aš nužudžiau savo sūnų. Jau baigta. Puiku. Tas jau nestos į kelią. Tu tėvo ranka sūnaus širdinį varei durklą. Jis piktas mano priešas. Ir gerai, kad jis bent kartą žuvo. Laimėjai? Džiaugtis. Dabar į valdovo sostą jau niekas kelio nepastos. Nors ir per tavo reiktų žengt lavoną. Ir bus tai paskutinis tavo žingsnis, beproti. Vietoj glamonėti šviesia plaukia, geriau tu būtų mušę lauką, gynės gauta žinia, kad tau pirlin parvykus sukilėliai išblaškė tavo vyrus. Ką? Valdove, ką liepi daryti? Jei sūnui nebereikia sosto, nebereikia ir man. Gerai sakai, valdove. Man jo reikia. Einu, nebūsiu vergas, o laimėjęs. Turiu valdovo dukterį ir sostą. Gerda, nūn jau viskas žuvo. Ne, kovos jis nelaimės.
Sukilėliai jau braunasi pilį, o jo belaisvis aš pati paleidau. Paleidai tu belaisvis? Ne, vis tiek jie laimės nužudys ir mus. Nužudė. Tai bijai mirties, tu vailė. Aš mirt bijau, aš dar gyventi noriu. Aš brolę netekau. Bet Skaidra gyvas. Tai šitaip grįžta tas, kuris žadėjo valdyti ir viešpačiaut valdovo sostą. Ir būt man draugas svetimoj šaly, o nelaimingas tu neištesėjai. Dėl moteris pamiršęs kraujo balsą ir savo gerdą taip žemai apvylęs. Kas? Kur? Jie tuoj bus čia. Skubėkim. Skubėt nėr kur. Čia Mauro baigęs kelias. Tai Gerda. Tavo užviltoji Gerda. Ir kai visi tave paliko priešai, tik jie viena štai būdi prie tave. Ai! Koks mėlynas dangus. Kaitra ir saulė. Ir mėlynas dangus ir saulėta giedra tau švietė ten, kur mus tėvų sodybos. Saulėtekio žaruos svajingam ilgesy, kur vėjo žarstoma bangavo smėlio jūra. Matau, matau. Ir aš tą dangų, ir tą žemę, ir plačialapių medžių ramųjį pavėsį. Greičiau, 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 tu greitakoji žirge, šaltoj vandens srovėta, troškulį pasoti. Tu greitai būsi ten, mano brangusis Mauri. Ir aš greit būsiu ten kartu su protėviu Velėnu. Ir priminsiu tau mūsų saulėtus sapnus ir viską, ko Gerdai tu žadėjai. Kova baigta. Mes skelbiam genčių taiką.